Šeršėlė FAM, 8-asis tarptautinis moterų kino festivalis. Kai mes supupė medžiagą, pasirodė, kad tai yra viena. Kad tai nėra jos atskiras gyvenimas be gyvenimo, ta prasme, kine ar teatre. Jos gyvenimas yra praktiškai vienas. Jeigu taip skambiai pasakius, didžiausia darbai ir svarbiausia darbai žmonėms ištinka kažkaip tai netikėtai, vos ne kaip kažkokia avantiūros forma. Tėviški mano buvo Žarėnuose. Visko pradžia yra tėvai. Ir visą pagrindą duoda tėvai. Ir rodos, ne taip ilgai buvom kartu. Bet jie mums daug davė. Visiems. Labai mama poetiška buvo. Labai gailestinga, labai rūpestinga. Ar turėjau, ar neturėjau su savim valgyti ar vaikam, bet visada vargšam į bažnyčią neždavau pilną krepšį prispaudų sūrių. Aš labai anksti supratau, ką tai reiškia gerumas. Ir mylėti žmogų be jokio atsako, nieko nelaukiant. Ir tai ir mama pamokindavo, kad ar melstis, ar gerą daryti. Reikia tiesiog iš viso širdies ir nelaukiant jokio atsako ar atpildo, ar užmokesčio, ar padėkos, ar dar ko nors. Ir aš vadovavausi tokiais savo atradimais. Mano mylimas seser Sofijos vyras Pranas Doplys mano gyvenime tikrai pastumėjo į religiją labai gražią formą. Jis man padarė labai gražius angelo sparnus tikrus ir už rankos paėmęs ir tos sparnus nešinas nuvedė į bažnyčią, Telšių bažnyčią. Nuostabi. Niekada gyvenime negalvojau pirmiausiai, kad susitiksiu ir susibičiuliausiu su savo mylima aktore, kuri man buvo pati gražiausia ir lieka pati gražiausia. Aš drįstu pasakyti, kad kitos tokios Lietuvoje nėra ir kažin ar kada nors bus. Kaip mūsų filme pasakė jos kolega ir gerbėjas, kitas žinomas aktorius Vytautas Paukštė, kad jeigu paimtumėm Holivudo dievaitės Elizabeth Taylor ir Eugenijos Pleškytės nuotraukas, jas sudėtumėm, nesakydami žmonėms, kas yra kas, tai dar kažin, ką pasirinktumėm. Ar Elizabeth Taylor, ar Eugenija Pleškytė. Iš tikrųjų, jinai buvo fantastiško grožio moteris ir fantastiškai įdomi asmenybė. Visų pirma, aš kaip režisierius nesekiau kažkokio ir nekūrėjau jokių specialių priemonių. Reiškia, mano vienas iš norų buvo, kuo mažiau rodyti save, reiškia, ir atlikimo manierą. Netgi su operatorium dirbdamas norėjau, kad niekas nematytų kameros buvimo, kad tai nebūtų agresyvi, reiškia, kažkokia dinaminė forma. Kad pirmas planas būtų, reiškia, jos žodis, jos paveikslas. Ir jos, ta prasme, kaip sakyti, gyvenimo, jos pačios gyvenimo istorija ir jo ir išvada į savo gyvenimą. Antras dalykas, man dar ir rūpėjo ir buvo įdomiausios tos vietos, kur jos gyvenimas, tarkim, susiliečia su kitų žmonių gyvenimu. Ir pasiekia tam tikrą bendrinimą. Ir tu žiūrėdamas tą medžiagą supranti, kad tai vyksta ir su tavim, su tavo kolega, su kažkuo tai.
kad jinai išgyvena, kaip ir mes, dramą, reiškia, kažkokį, ir tai mūsų savotiškai vienyje. Va toks dalykas buvo įdomus ir aš tengiuosi, kad tai dominuotų. Bet principe, reiškia, galima sakyti, kad tai jos filmas. Ką jinai kalbėjo, ta prasme, tą mes ir suvokim kaip dramaturgiją. Labai atsakinga partnerė, labai kaprizinga partnerė. Charakteris žemaitiškas, tas užsispyrimas ir darbas iki galo, sakysim, jinai turėdavo, jinai nejučiom, aš galvoju, kad neiš pikto, darydavo tol, kol nesurasdavo aukos prieš spektaklį. Ir su kurio būdavo susiginčiama iki skaudumo ir iki tokių jau, o, eik tu ten. Tai spektaklis neprasidėdavo. Bet jinai turbūt tą darydavo nejučiom, nes kiekvienas aktorius yra streso būsenoj prie spektaklį. Streso būsenoj ir tą buvo nelengva iškesti. 79 metais aš vaidinau Žuvėdroje, vaidinau Tarną. O Eugenija vaidino Arkadiną. Nu, neužmiršiu tokio epizodo, kaip jinai susikaupus tam vaidiniui buvo. Dar pusę valandos prieš spektaklį Eugenija prieina prie manęs ir sako, va šitą nosinę padėk anoj pusėj scenos. Aš iš pažinio supratau, ar jinai čia juokauja ar ką, juk dar pusę valandos iki spektaklio jinai galėtų pati tą padaryti. Pasirodo, jinai tiek jau, kaip sakant, įlindusi į tą vaidmenį, kad jinai tiesiog su manimi elgėsi visiškai kaip spektaklio metu. Va, tas epizodas iš pradžių, sakau, mane labai glumino, bet aš paskui supratau, kas tai yra, va, didelis susikaupimas. Visko būdavo, netgi per tą spektaklį šimtą, tai būdavo, sakysim, kad Eugenija tekstą užmirštų, ten daug tekstų. Aš buvau jaunesnis, aš tave prašoka per du puslapius. Bet jinai profesionaliai staiga pagaudavo, kad aš gražinu į kažkokią vietą, susivokdavo ir niekas to nepastebėdavo. Tai profesija. Tai praktiškai jos pačios filmas. Ten nėra, bent jau mano autorystės nėra. Mano autorystė, galima sakyti, medžiagos organizavimas. Aš vat kažkur minėjau, kad ne mes kūrėm filmą, o filmas kūrėmus. Reikėjo klausytis, stebėti. Tai prasme, pakilti kitos medžiagos, joje maudyti savotiškai, o po to tiesiog montaže pati medžiaga siūlė kitą medžiagą, epizodas siūlė kitą epizodą. Žodis siūlė vaizdą. Vaizdas vėl sugrįždavo į žodį. Nu, ta prasme, tiesiog, nu, kaip sakyti, reikėjo tik tai imti, vat, kaip, kad imi vandenį, ar ne, rieškutės iš tiesus ir pilti ant savęs. Tai tas scenarijus susilipdė pirmiausiai iš tų žmonių pasisakymų, pokalbių, prisiminimų, o po to, žinoma, vėl montuojant filmą daug kas atkrito. Norėjosi labai daug ką sudėti. Ten gal galima buvo daryti ir dviejų dalių filmą, bet mus labai ribojo laikas. Ir na, po to jau sukom galvą, ką palikti. Aš kai ką režisierius norėjo dar labiau sutrumpinti, dėl kai ko aš kovojau, kad liktų. Man atrodė, kad, pavyzdžiui, reikia palikti kuo daugiau Tumino prisiminimų, nes aš tikrai daug esu kaip žurnalistė mačiusi įvairiausių žmonių, šimtus dariau interviu ir apie gyvenimą, ir apie meilę, ir apie moteris, ir apie vyrus, ir apie vienų ir kitų išgyvenimus, bet taip apie moterį, apie santykį į ją, apie meilę ir išgyvenimus, kurie buvo prieš kelis dešimtmečius, kad taip vyras papasakotų, tai aš pirmą kartą išgirdau ir aš drįstu pasakyti, kad Tuminas net nepapasakojo apie Eugeniją ir apie bendrą darbą su ją, o jis tiesiog atliko vaidmenį, kuris vadinasi Aš ir aktorė Pleškytė. Meilė turi būti maistu, oru. O jeigu to nėra, ji be reikalo vargino tavo seną širdį. Dabar nubirėjo paskutiniai egoizmo trupiniai. O jų buvo, patikėk, buvo. Visko buvo, per daug visko buvo.
Užtat dabar aš esu laisva nuo visko, rami. Nereikia man daug ar draugų, ar ten gyvenimo. Deja, per gyvenimas per trumpas, ypatingai mūsų profesijos, jis kaip spektaklis prasidėjo. 3 valandas per traukėlę kažkokie ir finalas, žiūrėk. Tad tame nespėjai žmogus pleškyti ir tebelieka ir yra ta laimės akimirkos, kurios jinai suteikė man gyvenimo, kaip dabar suprantu, pažinimo džiaugsmą. Už jos lieka didžiulė paslaptis ir kaip aktoriai, ir kaip moteriai, tai čia yra didžiulė puošmena. Tiesą sakant, aš tam tikrą prasme buvau pašiurpus, kad Lietuvos valdžia taip abejingai, taip abuojai žiūri į tokių žmonių į atsisveikinimą su tokiais žmonėmis, į tą laidotuvių procedūrą. Aš manau, kad tikrai tokiais atvejais nesūnus turėtų lakstyti po visokias biurokratinės kontoras, ieškodamas kažkokių pažymų, kažkokių prašydamas kažkokių leidimų palaidoti motiną. Turėtų būti nusistovėjusi tvarka. Jeigu yra tvarka, na, aktoriai ten, režisieriai, aišku, neprilyksta valstybės vadovams, bet jeigu yra kažkokia laidotuvių tvarka valstybės vadovams įteisinta, tai turėtų būti lygiai tokia pati tvarka ir su kūrėjais, su meno kūrėjais, kurie tikrai yra nusipelnę savo šaliai, savo kultūrai. Na ir vien tik tai, kad pavyzdžiui, na, ištekėjusi Amerikoje už labai žinomo žmogaus tenais, scenaristo ir psichoterapeuto, Džeko Gaineso, Eugenija tapo Amerikos pilietė. Iš jos buvo atimta Lietuvos pilietybė. Jinai Lietuvoje grįžusi 2008 metais jos neatgavo. Gyveno kaip Amerikos pilietė, turėdama leidimą gyventi Lietuvoje. Prieš mirtį baigėsi jos amerikoniško paso galiojimas. Amerikiečiai sugebėjo jai naują pasą išduoti per 3 dienas. Tuo tarpu Lietuvos biurokratai taip ir nesugebėjo išduoti jai naujo leidimo gyventi Lietuvoje. Kitaip sakant, jinai mirė savo tėvynėje, nebūdama jos pilietė. Jinai mirė kaip Amerikos pilietė. Sūnus negalėjo jos palaidoti, kol neįsikišo įvairūs pažįstami. Netgi man teko skambinti Vilniaus merui Artūrui Zuokui ir prašyti, kad jisai netrukdytų palaidoti Eugenijos Pleškytės Vilniuje.